Pasimokome groti pirmą mūsų melodiją. Labai paprasta tokia vaikiška dainelė, tikiuosi, kad jį jums bus girdėta. Ir kaip mes ją grojom, matom, iš pradžių parašyta nuliukas ant trečios stygos, reiškia, užgaunam vieną nuliuką, antrą, matom trejetuką ant antros stygos, vadinasi, antrą stygą prispaudžiam trečiam skirsniui, geriausia trečių pirštų, koks skirsnis toks ir pirštas, pradžiai, trejetukas, trejetukas, vėl nuliukas, užgaunam, pirmą stygą laisvą, vėl antrą, trečiam, tada vienetukas, nuliukas, antra styga, dviejetukas, trečia styga ir nuliukas, trečia styga. Antroje eilutėje vėlgi antra styga, trejetukai du, vienetukas, nuliukai ir ilgesnė nata trečioje stygoje, antram skirsniui. Kartojasi. Paskutinė eilutė yra trečia, lygiai tokia pati kaip pirma, ne? Manau, nesunkiai išmoksite šią dainelę.